Sakoma, pirties dieną žmogus nesensta. Arba laikas praleistas pirtyje į gyvenimo trukmę neįskaičiuojamas. O kelias iš trobos į pirtį mūsų prosenelių vadintas gyvenimo keliu. Žmogus gimdavo pirtyje, tais laikais gimdydavo pirtyse moteris. Ir tas gimimas, po to po mirties, aišku, žmonės ir mazgodavo pirtyse, tai paskutinis būdavo, kaip sakant, patarnavimas jau mirusiam žmogui, jo kūnui. Tai yra paskutinis apiplovimas, tai yra kaip ir gyvenimo užbaigimas. Todėl Lietuvoje pirties takas, tai yra nuo sodybos iki pirties, buvo vadinamas ne veltui kaip pirties takas ar gyvenimo takas. Tai yra nueiti pirties taku, tai nugyventi gyvenimą. Šiandieniniam civilizacijos privalumu apsuptam žmogui tam, kad nusipraustų pirties nebereikia. Nestatome kaip senoliai, pirma pirties, o tik paskui gyvenamojo namo. Maža to, neretai ši mūsų protėviams beveik sakrali vieta dabar tapatinama su linksmybėmis, liebavimu, gausių alkoholio kiekiu. Mūsų šiandienos vedliai pirties kultūrą, lietuviškos pirties bičiulių draugijos nariai, pirtininkai Saulius ir Gediminas, vietos svaigiesiems gėrimams nei prieš pirtį, nei joje nepalieka. Sako, kitaip nejausi nei malonumo, nei užčiuopsi esmės. Vietoj to pasiūloma žolelių arbatos ir pažinti su lietuviškos pirties kultūra bei tradicija pradedama įmerkiant kojas į šilto vandens sklidiną dubenį. Iškart į karštą pirtį negalima eiti, bet joje reikia prakaituoti. Tai mūsų kojytės, kol mes atėjom, biškį pašąla, tai vat, kad greičiau tas viskas įvyktų ir pradėtume. Mes pašildom kojytės šitam vandenį, išgeriam arbatos, sušildom savo kūno vidų. Ir, kitaip sakant, paruošiame organizmą pirties procesui. Pirtyse visur yra tie vadinami laiptai tokie, kur sėdėm. Tai sėdint žmogus pirtyje, tarp galvos ir kojų yra apie 20 laipsnių skirtumas. Daugiau. Daugiau būna dar. Nu, priklausomai nuo temperatūros. Jo. Tai įsivaizduokit, galva pradeda kaist, kraujagyslės pradeda atsidarinėti, plėstis ir kraujotaka suaktyvėja. Tuo metu kojos šaltos, kraujagyslės susitraukusios ir ten prasideda, toks kamščiai, grubiai kalbant. Šilto vandens dubuo kojoms maža smulkmena, bet nuo jos daug priklauso savijauta pirtyje ir jos teikiama nauda. Pirmasis užėjimas skiriamas apsiprasti nekasdieniškoje aplinkoje, stengiamasi nekalbėti, atsigulti ir pamiršti tai, kas liko už pirties sienų. Tuomet laikas pirmo garo ritualui. Mes naudojam tokį didžiulį vandens kaušą. Reikia padaryti taip, įmerkti 2 pirštus ir pasakyti palinkėjimą sau ir čia visiems esantiem pirty. Tai yra, kaip minėjau, kad neegzistuoja problemos, neegzistuoja žodis iš K raidės, kuris jau sakė, galbūt jau ir baigėsi Lietuvoje. Neegzistuoja pinigai, darbas, problemos. Čia esame dabar ir čia su savo kūnu. Taigi palinkėjimas, aišku, yra tradicinis, yra gero garo, gero atsipalaidavimo, geros sveikatos. Palinkėjimais vanduo įkraunamas, tikina Saulius. Užpiltas ant akmenų tampa garu ir pasiekia mus ne tik per odą, bet ir per plaučius. Klausėme ir to, kaip elgtis, kad pirtis neštų sveikatą, o ne žalą jai. Taisyklės, tvirtina pirtininkai, paprastos. Nepiktnaudžiauti aukštą temperatūrą, nevartoti alkoholio, neskubėti. Seniai žinomos tiesos, kad pirtis grūdina organizmą, skatina kraujotaką, švarina odą. Bet to tai ir pirmoji pagalba vos pajutus peršalimą. Jeigu jau yra pojūtis, kad peršalom, pašalom, tai kaip rodėm, pirmiausia pakaitinti kojas, kad būtų kojos šiltos. Ir tada pirtelė turi būti. Jeigu esi toks be temperatūros, tai dar galima. Jeigu temperatūra, tiesiog į pirtį galbūt geriau neiti. Jau temperatūra pačio organizmo yra reakcija į ligą. Bet pagaut pačioj pradžioj, lyga dar besivystant, dar bebandant pagriebti organizmą. Tai yra pirtis viena geriausių priemonių. Suomiai sako, jei gali nueiti iki pirties, tuomet gali eiti ir į pirtį. Saulius nerekomenduoja pirtimi naudoti sergantiems onkologinėmis ligomis, tačiau nėštumas ar kūdikystės amžius nekliūtis. Ar kenčiantis nuo aukšto kraujospūdžio pirties turėtų vengti iš tolo? Pirtininkai turi savo atsakymą. Kraujospūdžiu galima, bet tai tokiu atveju turėtų būti žemesnės temperatūros. Vėlgi, naudoti vantas, ąžuolinės, šermukšninės, kurios mažina kraujospūdį ir visas tas malonumas bus tikrai malonumas.
Vantos vadinamos pirčių karalienėmis, tačiau tikrai nesančios vienintelės priemonės čia energijai stiprinti ir nuotaikai kelti. Pirtininkai naudoja įvairias žoles, eterinius aliejus ir net paprasčiausią druską. Druska turinčią savybę skatinti prakaitavimą šveičiamas visas kūnas. Jie prisotinama visa patalpa, pirtyje sukuriant tarsi halo kambarį. Tokiu būdu, tokiu pilstymu mes pripildom pirties garinės patalpą dulkių druskos, padarom savotišką druskų kambarį. Ir kaip minėjau, mes kvėpuojam, tai yra sukvėpuojam druskos tas dulkeles, kurios nusėda mūsų gleivinėje, kurios sunaikina nereikalingas bakterijas. Ir eteriniai aliejai, kurie mus veikia ir emociškai, ir nuramina. Pirtis – ta vieta, kurioje reikia palepinti save, todėl čia turi būti malonu. O atgaiva suteikiama ne tik kūnui, bet ir sielai. Tuomet čia paliekami gyvenimo vargai ir sielos drumzlės. Tik šiuo turtu naudotis reikia su saiku ir protingai. O juk nepaslaptis, kad apie pirtį, kaip ir apie krepšinį ar automobilius, dažnas tautietis teigtų išmanantis absoliučiai viską. Stereotipus pirtininkai vaiko savo darbo ir negailėdami dalijasi žiniomis, kurias patys po kruopelę susirenka. Juk pirtininkai mūsų šalyje buvo beveik išnykę. Gal todėl šiandien nėra paprasta atsakyti klausimą, kokia yra tikra lietuviška pirtis. Lietuviška tikra pirtis yra ta, kur stovi Lietuvoje. Jeigu pirtis stovi Lietuvoje, jinai yra lietuviška. Jeigu sodyba rašo, kad pas mus yra rusiška pirtis, tai aš klausiu iškart, kodėl rusiška? Pas jūs ten rusas dirba. Ten galima ginčytis iki pamėlynavimo, kas pirmas sugalvojo pirtį. Tai čia yra beprasmiškas dalykas. Šiai dienai pirtys, tai yra lietuviška, suomiška, rusiška, tokios, kokios jos iš tikrųjų turi būti, jos nieko nesiskiria. Principas tas pats. O jau ten techniniai dalykai, kaip ten pas juos, kaip kas padailinta ar kaip kas tenais panaudota, tai yra jau čia kiekvienos tautos pasirinkimas, galbūt tradicija, papročiai ir panašiai. Tačiau lietuviška pirtis vis dėlto turi išskirtinį bruožą. Čia naudojama ypač daug, net iki 50 rūšių vantų. Ir lapinių, ir žolinių, ir rišamų špigliuočių. Kiekviena su unikaliomis, pirtininkai tikina, sveikatą stiprinančiomis ir gydomųjų galių turinčiomis savybėmis. Liepinė vanta, tai yra moteriška vanta. Iš liepos žievės darydavo karnas, plaušinės, pirtį praustis. Tai jos yra, jinai minkšta, su ją trinantis, gaunasi kaip, kūnas toks švelnus pasidaro. O jeigu dar su žiedais, yra liepos žiedais, tai yra medaus kvapas. Medaus kvapas, tai vėlgi medus ir visa kita vėl pamaitina mūsų kūną. Jau nekalbam apie mūsų tradicinį beržiuką, kuris yra nuo 99 ligų. Jau nuo 101. Paskutiniam žiniom. Beržinė vanta pasižymi dezinfekuojamomis galiomis. Ąžuolas, gyvybės medis, turi kraujospūdį mažinantį poveikį, taip pat ir šermukšnis. O pati geriausia vanta, sako pirties bičiuliai, yra lietuviška 3-9. Tai yra, kai nuo 9 augalų tu eidamas po 3 šakeles. Tai yra, kad tu nepadarai jokio žalos augalui ir tu suriši 27 šakeles. Tai yra, vantos, sakykime, tokia skaičiaus riba. Ir ta vantelė gaunasi tokia, kokią tu nori. Tu tiesiog eini ir renki tai, kas tau patinka ten. Ar šermukšnis, ar liepa, tau reikia to. Tai galbūt tu protų nesuvoki, bet tu nenori pasirinkti tai, kas tau yra geriausia, kas tau tą dieną labiausiai tiks. Todėl dar vanta tavo tokia yra, gaunasi tos dienos. Beje, vanojimą pagrįstai galima vadinti pirties kulminacija, ateinančia tuo met, kai kūnas išlės ir atsipalaidavęs, o po galva būtinai padėta šalta vanta. Vanojimo tikslas yra kartu ir masažas, tai yra ir gauti ir kūnui iš vantų visas gerasias savybes, tai yra dervos, tai yra eteriniai aliejai, visą tai paimtų. Mūsų išvalytos odos poros, kurios jau yra pravalytos vantos pagalba suaktyvinus prakaitavimą, tai yra kompresui. Čia padus kaitinu. Prikaitinam padus. Kojom ypatingas dėmesys reikalingas. Ir tada nubraukim. Tik po vanojimo, pabrėžia pirtininkai, metas sekite sniegui ar šaltam dušui. Ir galiausiai paskutinė šios pirties procedūra. Šį kartą tai tepimasis gintaro pudra. Ji, tikina Saulius, balina, skaistina ir patekusi išvalytas odos poras veikia lyg antiseptikas. Tai yra tikra lietuviška pirtis su
lietuviško gintaro. Tai yra, kvepia sakais, prieš milijoną metų suaušęs gintaras, 21 amžiuje daro lietuvius gintariniais žmonėmis. Galima netgi dantis valytis. Čia slypi mūsų tautos išskirtinumas nuo kitų pirčių. Tai mes baltai, tai yra, lietuviai naudojam gintarą savo pirtyje. Šiandieną buvo tokia gintarinė pirtis su Gediminu, su gintariniais veidais ir dantimis.